Labas vogas. Šiandien noriu daugiau pakalbėti apie mūsų natūralius BB kremus su baltojo gintaru. Jie yra Cosmos Natural sertifikuoti, o tai reiškia, kad visi ingredientai yra natūralūs ir saugūs. Ir pigmentai, ir aromatas. Jūs galite panaudoti BB kremą tiesiog vietoj savo įprasto dieninio kremo, kadangi jis turi puikų drikinamąjį efektą. Į formulę įdėjome alavijų ekstraktą, prabangius argano ir simondsijų aliejus, o taip pat praturtinom ją su baltojo gintaru, kuris pasižymi ir antibakterinim savybėm. Mūsų BB kremas yra patogioje stiklinėje pakuotėje su dozatoriumi. Aš uždedu keletą lašelių BB kremo ant rankos ir sukamaisiais judesiais masažuoju į veidą tiesiog pirštais, bet jūs galite naudoti ir šepetėlį. Jis yra lengvos tekstūros, greitai įsigeria į odą ir suteikia mano veidui lygesnį atspalvį. Nesitikėkite pilno padengimo, bet jūsų oda tikrai atrodys lygesnė ir sveikesnė. Mes turime 4 atspalvius. Švytėjimą šviesiausiai odai, 100 gintarų vidutinio šviesumo su šiltų atspalviu, dingo flamingas vidutinio šviesumo su šaltų atspalviu ir nusinešė bangos bronziniai odai.